Labą dieną. Kaimas turi išlikti jaukus ir patrauklus žmonėms, kad jie norėtų čia grįžti ir kurti savo ateitį. Kaimas, kuris turi aktyvę bendruomenę, biblioteką, kultūros namus, yra kultūros ir švietimo židinys. Tai sveikinam visus čia susirinkusius taip gausiai į mūsų mikrofunkcinį centrą. Jo atidarymą iškilmingą. Taigi, dieną kviečiame gerbiamus svečius, Seimo narį, gerbiamą merą, gerbiamus direktorius. O jūs ir daug žiūrėjus turite? Juos. Palaikyti. Juos. Dabar dar norėtume, kad irgi gerbiamieji mūsų svečiai uždegtų žvakeles. Va, prašom, žvakės kur. Ir tai simbolizuoja raudoną žvakelį, tai šilumą, jaukumą, meilę, geltoną, solidarumą, draugystę. Tai va, aš kur dėmo žvakelės. Yra ant stalo. Žvakelės pamiršo, leiskim klebonui pašventinti. Leiskim ir klebonui. Tai paskui po klebono, kada bus šiluma, draugystė, meilė, prašom, degat visi. Kad visiems kad būtų šilta, gėri, čia meilė, nes šiluma jau yra, bet kad būtų dar kito apie šilumą. Čia meilės apazorinė. Visi, kas kirpo, tas turite ir uždegti, kad tikrai jinai degs. Ta meilė ir šiluma bus čia. Leponsis, išėjai, sakai, čia pagoniškas. Tai va, ne. Tai turi būti... Mes su Seniūnu vieną. Vieną geltoną. Dabar ir gelsai. Tai gal prašom dabar gerbiamą kleboną ir palaimint mūsų šias patalpas. Vardin Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios, amen. Ramybė šiems namams ir visiems jų gyventojams. Te padeda mums Viešpats, dangaus ir žemės kūrėjas. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Melskimės. Palaimink visagalį Viešpatie Dieve šias patalpas, kad juose klestėtų sveikata, tyrumas, dorybių jėga, nuolankumas, gerumas, malonumas, savo įsakymo vykdymas ir kad visuomet juose būtų dėkojama Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Toji palaima te pasilieka šioje vietoje ir su jos gyventojais dabar ir visados. Amen. Iš širdžių gilumos,
ir pasutę mus. O aš čia toks vaizgus, mielas kaimo žmogus, ir akmuo, ir želmuo, ir žvaigždėtas dangus. Žemė protėvių čia, gimė čia mūsų vaikai, jeigu laimės tėkmė, mūsų lydės amžinai, po gimtinės kliava. Turtingesnį, kad jame gyventų nesusiskaldžiusi, o vieninga visuomenė. Geranoriškai ir laisvai priimantys sprendimus, kad būtų daugiau tolerancijos ir pasitikėjimo. Žmogus, kuris yra daug gero padaręs mūsų rajonai ir net neaplenkęs net mažiausių kaimelių, tame tarpe ir Nairių, šiandieną svečiuojasi pas mus. Taigi, mūsų gerbiamas Seimo narys Antanas Matulas. Prašom mums tarti keletą gerų žodžių. Džiaugiuosi, kad nepamenu, ar prieš metus ar anksčiau šiek tiek mes čia buvom su vicemeru užlaužti, kad labai šalta ir kažką tai ten liktai bandėm žadėti. Bet padarėm, aišku, ne savo rankų, bet seniūnų ir jūsų visų gerų žmonių rankų. Aišku, norėtųsi, kad būtų čia dar gražiau, dar jaukiau, bet svarbiausia, kad yra šiluma, yra pilna salė žmonių, yra kolektyvai, yra klebonas, kuris kaip ir prie smetonus, ir taip ir dabar jau džiaugiuosi vis dažniau sutinkam, reiškia, seniūną, kleboną, mokytoją, su visuomenė, daktaras dar reikia, kad būtų, nematau. Ar yra? Tai va. Daktarytė turi. Tai meras yra, kultūros namų direktorius. Žodžiu, visi žmonės, nuo kurių gyvenimas galėtų būti gražesnis ir laimingesnis. Aš tikrai dėkoju už tai, kad čia šiek tiek pasidarė šilčiau, jaukiau. Noriu jums palinkėti geros sveikatos, gražaus pavasarį, nors atrodo pusę pavasarį jau praėjo ir nelabai gražus tas pavasaris, bet vis tiek išnaudokit tas patalpas, būkit kartu, padėkit vieni kitiems. O aš atvežiau šiek tiek duvanų, nes be duvanų neišėina važiuoti. Čia bibliotekai tokia knyga didelė, stora apie Seimą ir jo kelią į Europos Sąjungą. Čia daug yra istorinės medžiagos, paskaitysit. O čia nepriklausomybių aktų kopija yra, tai vėlgi kur nors pasikabinsit. Apie politiką nešnekėsiu. Nebent kas nors individualiai norėsit, dėl to, kad mato televiziją, laikraščių skaitot, ten galiu pasakyti, kad nieko naujo labai nėra, daug idėjų, daug iniciatyvų didelių nėra. Porą mėnesių kalbėjimo apie Gretą, dabar kalbam apie Kuką, nu, gal bus kas nors ir ateity ir rimtesnių darbų. Tai va, tai čia pusiau jokiais pasakiau, bet dar kartą sėkmės ir gražaus gyvenimo, gražaus situacijos. Kai buvo renkamas meras savo kadencijoj, jis mums žadėjo, kad bus įvestas šildymas mūsų kultūros židinyje. Mero vizijos sukurti realias pasiturinčio ir šviesaus gyvenimo sąlygas
bei galimybės mums ir ateinančioms kartoms už gražią aplinką. Va, prašom. Man ko gero, tiesa, pirmiausia, labą dieną visiems. Man irgi ko gero reikėtų pradėti taip, kaip Seimo narys sakė. Nes jeigu ne seniūnas, ne Kęstutis vadinasi, nu gal ir ačiū Dievui, kad tas gyveni Nairiuose. Tai iš tikrųjų, ko gero šitie remontai visas judėjimas būtų žymiai ilgiau užtrukęs. Nors ko gero atmenat, kaip buvo salė tenai, paskui ir sportuot pradėjot po truputį. Na, aš tikiuosi, kad tas katilas, kuris pastatytas ten granulėm kūrenamas, kad iš tikrųjų jaukumo suteiks ir kad nereikės vargti kaip kažkada apsikabinus radiatorių šičia ar ten bibliotekoje vadinasi, kur iš tikrųjų šilumos nebuvo. Ir dar vienas dalykas, kad abi įsteigėlis ir kultūra ir biblioteka yra Krūvoje. Nes vaikams atliekos tai čia ir kompiuterių pažaisti, ir pasižiūrėti, ir knygą pavartyti, ir kartu galbūt kažkokias moterims, ten kolektyvai, dar kažkas. Svarbu, kad bus jauku. Nes iš tikrųjų kaimuose to reikia. Kiek tokių vietelių reikia rajone, sunku pasakyti. Bet tol, kol jums reikia, stengsimės jas visas išlaikyti, nes iš mūsų visų mokesčių mokėtojų visą tai yra išlaikoma. Aišku, labai džiaugiuosi, kad bibliotekos yra gyvos, kad kažkada vykdytose projektuose sugebėjo ir kompiuterius turi įsigyti visuose, ir galiausiai ir atnaujina, ir moko raštingumo ir jūs visus. Tikiuosi, kad ateinate, ko gero gal elektroninė bankininkystė pasinaudoti, ar kuo nors. Na, bet ateis laikas, kai iš tikrųjų to reikės, nes tai paprasčiausiai pigiausias kelias. Noriu jūs visus pasveikinti su šitom įkurtuvėm ir palinkėti, kad lankytumėtės. Nes jeigu kaimo žmonės neiš čia, tai vienos bibliotekininkės ar kultūros darbuotojas iš tikrųjų klausimas, ar joms dviems reikėtų tokias patalpas įrengti. Reikia jums visiems. Na, o kad vaikai prie kompiuterių per daug laiko nepraleistų, tai čia savivaldybės vardu dovanojame laikrodį. Ir pažiūrėkite, kiek minučių duosite, kad nesipirktų. Kišenė turiu pažymėjimą. Leiskite pažymėjimą įteikti Nairių seniūnijos seniūnaitei Stasei Jonienei. Geros šventės. Pas mus šiandien svečiuose Pasvalio savivaldybės kultūros ir švietimo skyriaus vedėja Viktorija Gaspariūnaitė. Tikriausiai teisingai. Sveiki visi, labai džiugi proga ir labai malonu matyti tiek gausiai visus čia susirinkusius. Iš tikrųjų, kas yra pastatas? Pastatas, tai tik tais sienos, langai, durės. Šitas pastatas bus bevertis, jeigu nebus jūsų. Tai aš linkiu, kad šitos naujai sutvarkytos pastatos, kad biblioteka, kultūros centras, jie pritrauks jūs ir tai bus vieta, kur jūs galėsit ar knygas paskaityti, ar susitikti vienas su kitu. Tai linkiu, kad lankytumėtės čia ir kad darbuotojai kartu su jumis šinais kurtų rajono kultūrą. Kultūra kaime – tai šventė bendrauti. Noriu dabar pristatyti jums nepaprastai paprastą, nuoširdų, reiklų, bet to pačiu ir labai teisinga yra norišta mūsų kultūros centro direktorių Robertą Lavinską. Gerą dieną visiems nairiškiam. Iš tikrųjų daug pasakyta, nėra ką ir be pridurti. Svarbiausiai, kad yra žmonės. Žmonės, kurie gali būti čia, kurie gali dalyvauti, kurie gali kurti, kurie gali dainuoti, kurie gali šokti. Duok Dieve, kad jų tik tais būtų. Ir aš kaip sakiau ne vieną kartą, jeigu pasigirsta kažkokiu nuogąstavimu, kad nereikia namų, kultūros namų, nereikia skyriaus. Aš atsakymą turiu vieną. Kol yra žmogus, kuris gali kurti čia produktą kultūrinį, tol tegul jis ir būna. Nes be tų žmonių, žinot, be kultūros valstybė kaip be pagrindo iš tikrųjų. Tai sveikinam, džiugiuosi, jūs visi kartu esate čia. Thank you.
Skaitimo tradicija mūsų krašte labai sena. Rastas yra dokumentas 1949 metų mūsų apylinkėje. Tada vadinasi Vaškų Valščiaus Taškavičių apylinkė, veikė klubas skaitikla. Klubas skaitikla. Ir bet nors politinė padėtis buvo ne tokia kaip dabar, bet ten vis tiek veikė tos pačios tradicijos. Būdavo vedamos paskaitos, būdavo vykdavo vakarėliai, būdavo tariamosi, kaip leisti sieninį laikraštį, ir būdavo aptariami laikraščiai, knygos, ir būdavo netgi garsiniai skaitimai jau nuo tada. Ir mes dabar norime pakviesti Pasvalio Mariaus Katiliškio bibliotekos mūsų principingą reiklę direktorė Danguolė Abazoriuvienė. Iš tiesų, Nairių biblioteka buvo paskutinė bibliotekų problema, bibliotekų patalpų problema. Ir buvo toks klausimas, ar biblioteka išliks, ar neišliks, nes tokiose patalpose, kokiuose ji buvo, tai pripažinkime, ji negalėjo priimti savo skaitytojų. Ir aš be galo džiaugiuosi, kad mes atsižvelgdami į tą daugiau funkciškumo principą, į bibliotekos atvirumo principą, bendromis jėgomis sukūrėme tokią gražią erdvę jums visiems, kad atėjus būtų, jūs rastumėte iš karto viską. Ir bibliotekininkę su kompiuteriais, ir mokančią, ir gebančią jūs pamokyti, kaip elektroninėmis paslaugomis pasinaudoti, ir patariančią, kokią knygą pasiimti, ir kultūros darbuotoja, kuri suburiančia visus dainuoti ir tiesiog pabūti kartu, ir bendruomenės pirmininkė ir visus bendruomenės narius sujungiančia į vieną krūvą. Taigi čia džiaugiuosi, kad tas naujas toks darinys, pirmas naujas darinys rajone, jis yra ir manau, kad jis funkcionuos labai labai sėkmingai, ko ir labai jums linkiu visiems būti draugiškiems, tolerantiškiems, visiems kartu sueiti, šiltai bendrauti, na ir visiems kartu kurti tą gražų ir puikų kultūros žydinį Nairiuose. O mes savo ruoštų stengsimės ir knygų parūpinti, ir atnaujinti kompiuterius, nes iš tikrųjų jau dalyvaujame kitame projekte ir tikiuosi, kad tie kompiuteriai ar kitame, ar dar kitame, jie bus atnaujinti. Na, o pradžioj dėl, kad galėtų, nors aš čia nematau labai daug jaunimo, yra vienas kitas, bet manau, kad čia visiems žaidimų tokių ir šaškės, ir dar domenų, ir tiesiog pat ateisit, ne tik tai paskaitysit knygą, bet ir pažaisit. Taigi čia bibliotekos tokia dovana pradžioj. Mėla Lijana, o mes kaimintis bibliotekininkė savo ruoštų taip pat norim tave pasveikinti. Kada nors knygos atėjimas pas žmogų bus prilygintas dieviškosios ugnies pagrobimui? Nes kuo gi mes ginamės nuo tamsos ir smurto žvėrių, jei ne knyga? Kuo sušildom sugrubusią sielą? Kieno, jei ne knygos šviesa, mus veda, vedė ir veda pasaulio ir pačių širdies labirintį? Sveikinu tave, kolegės. Vera, Asta, tave, Rimutė, Aldona ir Turėta. Jana, pasveikinu, kažkada gyvenom Nairiuose, prieš 30 metų gal jau. Ir su Jana susipažinom, pradėjom bendraujant iki šiol. Noriu ją pasveikinti su čia puikia švente, su puikia biblioteka, puikiais namais. Taip pat noriu pasveikinti ir gerbiamą Jonėnienę.
nes su jie taip pat truputį dirbau. Dirbau kultūros namuose šituose Nairių. Kažkada senai, prieš 30 metus, kartu dirbom taip pat namuose. Dabar atėjo laikas pasirašyti bendradarbiavimo sutartį. Taigi kviečiam visus vadovus, seniūną, mūsų direktorių, taip pat bibliotekos direktorių ir bendruomenės pirmininkę. Prašom prie šito stalo, yra dokumentai. Mažas kaimas Nairiai ir sraunus Maučiuvys. Čia gyvename mes ir čia mūsų širdis. Mėly nairiečiai, mielas gerbiami Seimo nariai, gerbiamas vicemerė, gerbiamas merė, gerbiami svečiai, gerbiamas mūsų klebonė ir visi kiti svečiai susirinkę. Sveikinu visus nuoširdžiai susirinkusius į šią nuostabę Nairių kaimo kultūros žydinio atnaujinimo šventė. Jūs, kas skaitėte skelbimus, kas matėte, kas gavote kvietimus, ten buvo paslėpta tokia truputį kaip ir toks išsišokimas arba kažkas tai tokio panašaus žaismingo. Mes turime žmogų, kuris mėgsta tokius paslaptingus dalykus. Ir kadangi nuo seno, jau 10 metų čia yra bendruomenė, yra kultūros namai, yra biblioteka, bet kaip įprasta šiais neramiais laikais, kaip ir žmonės, vienas vyras su moterim šeimoje gyvendami, dabar populiaru atnaujinti šitą santuoką. Tai dabar kažkas panašaus įvyko ir pas mus, ta šventė, ir tai yra naujas, gražus reiškinys. Tai šiuo namų stogu yra krašto, Nairių krašto bendruomenė, yra biblioteka, yra sporto salė, yra kultūros namai. Ir kiek daug buvo įdėta tikrai tų jėgų, aišku savaime, savivaldybė ir kiti gerbiami žmonės, ačiū jiems visiems, tiesėjo savo žodį ir dabar jau mūsų šitas pastatas šildomas granuliniam granuliam. Ir ko gero, tai turėjo būti įvykti gal prieš 10 metų ir šioje salėje būtų buvę gal dvigubai daugiau žmonių. Bet kaip sakoma, geriau vėliau negu niekada. Ir šį nuostabų reiškinį, kurį dabar jūs regite, sukūrė bendruomenį žmonės, sukūrė seninėjų žmonės, sukūrė kiekvienas sunešė savo širdies dalelę į šį nuostabų pastatą. Ir norėčiau nuoširdžiai visiems jiems padėkoti, kad šilta, gera, malonu ir tiek širdį, tiek ir pačiam
kūnui. O ypatingai šį pavasarį, kada taip netikėtai jis užsitėsi. Bet norėčiau padėkoti vienam žmogui, kuris negailėdamas savo darbo laiko, negailėdamas savo minčių, savo jėgų, savo sugebėjimų ūkinių patarimų, atvažiuodavo, kai mes rengėm šitą šildymo sistemą, ją įrenginėjo mums uždara akcinė bendrovė Aserinta, kuri laimėjo konkursą. Mes buvom padėjėjai, pagalbininkai, bet vat tas žmogus visada rasdavo laiko atvykti, pasakyti vat šitai neįžeidžiančiai, gražiai, tolerantiškai. Tai yra gerbiamas vicemeras Povilas Balčiūnas. Jau čia nėra, bet galbūt aš perteiksiu nuo Sirinijos dovaną jam, galbūt kad perduotų. Čia yra juoda dėžė. Ir toje dėžėje, dabar kaip įprasta, galbūt kažkas tai yra, o ten tirsi, žinokit. Ačiū Dievui, nekripsi. Jūsų visų vardu norėčiau padėkoti ir gerbiamam merui, gerbiamam Seimo nariui ir visiems kitiems ir įteikti šitą kuklę dovanėlę, kad perduotų gerbiamam vicemerui, bet tebūnie tai bendra dovana nuo mūsų seniūnijos, kaip pripažinimas ir kaip gražus žestas ir pagarba kaimo, kad jūs esate mūsų kaimo dalis. Dar naudodamėsis progą norėčiau padėkoti mūsų gerbiamai Stanislavai, kuri jau trečią kadenciją, vienintelė seniūnaitė iš visų, kuri yra mūsų ramstis, tvirta, sąžininga, griežta, galbūt kaprizinga retkarčiais, kaip ir visos moterys, bet tai yra teisinga ir noriu jai teikti seniūnaičių žinyną. Kai jinai užsirašytų, ką jai sako seniūnas, ką sako kaimų žmonės, ir noriu jūs pabučiuoti viešai. Visada turinti savo griežtą nuomonę, sprendžianti kilusias bendruomenės klausimus, visada skubanti pagalbą, visada remianti kaimo renginius. Sveikos gyvensenos propaguotoja, mūsų šeimininkė, mūsų rūpestingoji bendruomenės pirmininkė Rima Jasėninė, prašom jums teršoje. Labą dieną, garbūs svečiai, nairiečiai. Man labai džiugu jūs čia matyti šiandien tokioje neįprastoje šventėje. Ir kartu džiugu pasidžiaugti mero ištartais žodžiais, kuris įskrido paukščių, gal netikėjus, kad tai reikės įvykdyti. Bet atsirado ta šiluma po 28 metų. Kai būtų džiugu, kad tai buvę aišku prieš tai, bet aišku, nereikia nieko gailėtis. Nereikia žiūrėti į praeitį, kas buvo, aišku, džiaugiamės, kas buvo. Labai džiugu, kad Pasvalio rajone atsirado pirmas multicentras funkcinis. Apie tokį aš nesu girdėjusi, skaičiusi. Taip, nes pas mus susikūrė biblioteka, kultūros namai, seniūnija ir aišku, ta bendruomenė. O bendruomenė mes visi esame, neįskiriami ne vienas žmogus. Ar jisai bibliotininkas, ar jisai atvažiavęs svečias. Mes visus jūs priimame. Aišku, labai norime padėkoti gardiems savivaldybės žmonėms, kurie be kurių pagalbos mes nieko nebūtume nuveikę. Vien norų šiais laikais neužtenka, reikia ir pagalbos. Tai mes pirmiausia norime padėkoti savivaldybei už ar
aišku, ir Seimo nariui, kuris pirmasis pradėjo mus remti. Šildyti. Ne, šildyti. Taip, gal šildyti idėjas, valgykloj, plastikinius langus. Tai buvo prieš 15 metų. Nu, jau paprašiau, kad jie visi ten grūna, mes ten labai rengdavomės, mūsų labai graži buvo kažkada valgykla. Ir jisai mums tai padarė. Jūs prisimenat, kad tai buvo 15 metų prieš. Mes norime padėkoti jums. Kas vakar malonė. Aš vienintis padaiktų. Labai atsiprašome. Mes pirmiausia, aš labai negaliu prašnešėti, mes pirmiausia norim ir mintėtai padėkoti už visus darbus, už viską. Paskui mes labai atsiprašom, mums taip negerai. Gerai, surinkam pats gražiausias akmenys, viską sudėjom į dušę, kad būtų ir norėtum, kad iš mūsų niekada neįskristų ir būtų visą laiką pas mus. Ačiū. Ačiū. Aš norėjau pasakyti, kad tikrai čia nereikia niekam dėkoti, nei man, nei merui, nei niekam. Kaip mes dirbam savo darbą, ne visada pačiu geriausiu būdu, va, kaip jau ir minėjau. Gal tas darbas turėjo būti padarytas prieš 10 metų, bet nebuvo pinigų, norų, visada pas mūsų užtenka, tai tikrai nereikia čia niekam nieko dėkoti, jokių dovanų teikti. Aš manau, kad jau seniai turėjo skambėti muzika, turėjo prasidėti šokiai ir paskui tikriausiai alaus dar paragausim. Nes pat aš visą laiką drausdavau, dabar kad reikia atsirado didesnių už mane, tačiau jau sakau, alaus jau leidžiu dabar supranti. Ar negalima bus, ne? Nu gerai, tvarkoj tada. Klebons irgi įsigandu, galvoju, kad šitą matlą pasidarė. Bet tikrai nereikia jokių dovanų. Akmenys turi šitą. Kad būtų, va tokių paveikslių. Grafų padarėm ir gerbiam Seimo nariui, kad būtų mūsų akmeninė draugystė, kad niekada nepamirštų. Ačiū. Norime teikti gerbiamam merui, kad išvykdė savo pažadą, kad už šilumą dėkojame, kad geriau sako, vėliau niekad niekad. Norim pagrindu. Jeigu aš su juo atsisėsiu pusės salės, nematys, kas vyksta šitoj pusėje. Ačiū Jums. Duokit rankų paspaudę. Bendruomenė
Noriu padėkoti seniūnui ir aišku, seniūnijos darbuotojams. Už nuoširdų bendradarbiavimą ir suteiktą pagalbą įrengiant multifunkcinį centrą. O čia mes turime tokią dovanėlę, kur yra trys raktai. Ketvirtajam galima pasidaryti. Turi būti pakabinta seniūnijai ir ten turi būti pakabintas raktas, kad visą laiką galėtumėt atvažiuoti į mūsų namus, jeigu kas nors atsitiks. Visraktis. Taip, visraktis nuo mūsų. Dėkui ir aišku, visiems padėkoti pirmadienį darbininkams. Pirmadienį darbininkams? O, atsiprašau, per darbininkų dieną. Dar galima nukelti ir antradienį. Na, ačiū. Susitiksim nakčiai. Dar norime gerbiamą klebonį padovanoti. Sveikit mūsų direktorė, mūsų gražią reikia lietą ir... Labiausia lietą. Čia jums nuo mūsų pasirinkimą, kad mūsų draugystė būtų tokia. Mes dabar nežinom, ką davėm, ką ne. Aš galvau. Jis įvardanyje pasidėjo. Mačio gražų berniuks atėjo. Kokį neatsveikit ką. Gerbėmas pavadai. Gražinkite. Dabar, gerbėmėje, kadangi tų žodžių, kuriuos aš sakiau iš širdies, gerbiamas meras galbūt neįsimėjo ir neperduos, bet aš dabar matau, kad į šį, beveik sakykim, gerbiamo vicemero objektą atskubėjo pats vicemeras. Ir norėčiau aš dar kartą pakartoti tuos žodžius, kuriuos sakiau, kad žmogui nuoširdus ačiū, jeigu ne jis kaip sraigtelis, galbūt nebūtumėm mes čia turėtos šilumos, kadangi žmogus negalėdamas laiko, negalėdamas darbo valandų ir naktim. Ir dieną atvykdavo čia pas mus su savo gerais patarimais, svarbiausia ūkiškais patarimais, tolerantiškais patarimais ir su reikliais patarimais. Ir viską, ką mes čia padarėm su gerbiamu vicemero rekomendacijom, tas produktas dabar yra prieš jūs. Tiek šitos salės nauja idėja, kad biblioteka būtų atvira liaudžiai, nes patys puikiai žinot, galbūt kas nežino, čia buvo numatyta didžiulė siena, ne Kinijos siena, bet didžiulė siena, kuri atskirtų žmonės nuo knygų. Dabar yra atvira visuomeniai biblioteka ir taip pat šildymo katilas, kuris buvo įrengtas irgi gerbiamo vicemero su įvairiais pasakymais, pamokymais ir parodymais. Aš jūs labai gerbiu ir visų vardų dėkoju jum už šią gražią iniciatyvą ir nuoširdų ir rezultatyvų vaisingą bendradarbiavimą. O ką pasakyti? Taip pat, yra žydinti akmeninė, va, niekad nesakyti, va čia tokie prisiminimai mūsų bendruomenė.
meras gali pasakyti vis dėlto apie tam, tas naktis ir tą vaisingą bendradarbiavimą? Kad čia kažkaip prasitarė per daug jau kažkaip. Tai čia bus aišku po 9 mėnesių. Nairiuose, gerai. Žinokit, toks jausmas, kad aš jau išpuikiu pradėjo. Šitaip išgyrė, bet iš tikrųjų dėkui seniūn, dėkui bibliotekai, bibliotekos direktorė, kultūros darbuotojam, katrie. Leidas, su kuriais buvo galim ginčytis, ar ta teisybė įvyka, ar neįvyka, nu tai gyvenimas parodys, ar iš tikrųjų po to vien stok, vienoj erdvėj neatsimūrini, neužsidari, jūs tilpsit vis. Man atrodo, kad čia, jeigu sutilpot, kai buvo šilta, na, į mažoji bibliotekėlė ir dainavot, ir repetavot, ir renginis kūrėt, visiems buvo šilta. Man atrodo, ir čia buvo šilt. Svarbiausia, kad vat, širdy būtų šilt, kad jūs visi tartumėt. Tai būtų pats geriaus dalyks jūsų miestelį, jūsų jum visiems, kad būt kur susirinkt, būt kur ateit, būt kur knygą paskaityt, kompiuterį pavartyt, padainuot, pašokt. O čia norinčių, gebančių išties yra daug ir geros ateinančios vasaros, skaitykit knygus, mylėkit viens kitų ir viskas bus gerai. Mažu žinėjimai. Ir norim sužiūrėti draugystį, kad daugiau renginių kada bus, prašom atvažiuoti, nuidėkit mums į pirmą būstą. O dabar mes labai labai norim dienučių pasveikyti ir papaskaityti už bendradarbiavimą su biblioteka. Ilgametę paramą organizuojant renginius, domėjimąsi knygomis ir dalyvavimą bibliotekos renginiuose. Ir dar Janutės tuo pat žadėjo atvežti savo sūnaus, kartu dalyvavusio ekspedicijoje išleistą knygą, kaip jį vadinti. Aiščių baltų keliais. Ir labai, Janut, mes tau dėkingos už visko, ir už gerą, ir už blogų žodį, nes jis visada reikalingas. Janut, jie paprašom. Kad įsikūrėt erdvės, jūs matėt, kokius pas mus erdvės? Čia va mūsų moterų idėjai, dėka, mes sukūrėt vadinamas edukacinės erdvės, kurios būtinos visur. Čia bus vaikai, mamos su vaikeliais, ateis skaityti knygų, bus prie interneto, prie... O čia bus žaidimai, žaidimų stalai, jie yra ten sunešti į salę. Čia bus žaidimų stalai, tie vaikeliai galės žaisti. Toliau yra edukacinės erdvės seniorams. Minkšta stoliai, vienu žodžiu sunešiam, kas netinka mūsų jau. Bet mes sukūrėm gražias edukacinės erdvės. Mes ten ateisim tokios pagyvenusios, kabutės pagerti, pasikalbėti, įsikalbėti, nu, žodžiu, viską padaryti. Ir toliau ateis jaunimas į salę pažaisti. Tikrai susirenka jaunimo net iš degesių, iš būtniūnų čia suvažiuoja. Vieną vakarą ateinu, ne vieno beveik nepažįstu. Tai yra tikroji tokia trauka, ypač sportas jaunimui ir senimui, tai yra viena užimtumo erdvė. Ačiū labai, Janutė, už bendradarbiavimą. Aš tai labai noriu padėkoti visiems tiem žmonėm, kurie mums čia padėjo, plovėm, tvarkėm, dulkės valėm. Labiausiai, kas prisidėjo prie šito viso, tai mano pirmutinė pagalbininkė Rasa Norikienė. Noriu šiek tiek atsidėkodama, neprašau. Atsidėkodama šiek tiek paskatinimui dar į priekį, kad visada padėtų. Ačiū labai. Thank you.
dovanomis ir dalyvavimą bibliotekos renginiuose už knygnešystę svarbiausia tau. Ačiū, Rasyte, labai. Nematoli ir nėra žmogus, kuris tikrai viską padarydavo, iš pusės žodžio suprasdavo, ko aš noriu. Kur ką reikia pakabinti, kur ką reikia padėti. Remigijus, Gurglis, ar yra nėra? Jis yra... padėkos raštą Reginai Pakalnienei už bendradarbiavimą su biblioteka, ilgametę paramą organizuojant renginius, domėjimąsi knygomis ir dalyvavimą bibliotekos renginiuose už aukštą skaitymo kultūrą. Toliau, Aldonai Radzyvoniniai, už bendradarbiavimą su biblioteka, ilgametį paramą organizuojant renginius, domėjimąsi knygomis ir dalyvavimą bibliotekos renginiuose ir taip pat už aukštą skaitymo kultūrą. Genutė Žentilienė, už bendradarbiavimą su biblioteka, ilgametę paramą organizuojant renginius, domėjimąsi knygomis ir dalyvavimą bibliotekos renginiuose. Dar norėjau įteikti padėkos raštą Valdui Morkūnui. Yra toks, nematau? Nėra. Nėra. Dainiui Planiai, už didžiulę pagalbą renkant bibliotekos lentynas. Už bendradarbiavimą su biblioteka, domėjimąsi knygomis ir dalyvavimą bibliotekos renginiuose. Pastovio naudojimas į bibliotekos paslaugomis ir nuo vaikystės atrasta skaitymo džiaugsmą, pagarba knygai ir aukštą be įvairią pusę skaitymo kultūrą. Tau, šaunuolė, to būtų. Ir Rimutė, aš noriu įtinti nuosavės. Gerai, o aš noriu tai to pačiu begelytės viso moterim, kad nereikia atskirai tų garbės raštų, parašiu ansambliui gyje, jos visos ir tiesiai dalyje tarp mūsų. Ačiū Jums. Tuo pačiu savo kolegės sveikinti ir Stasytė, ir Renatytė. Paprašom, mielus, jūs prašom. Mes ačiū. Labai mylėm vienkios. Taip, ir ačiū. Mes norim pasveikinti mūsų Stasytę. Kiek čia plovė, kiek čia trynė visur, kur visur, kur dvaras. Pražia, kur jie išpažinė. Ir labai kur visur sakėsi. Ačiū tau labai dvaras. Šitai jis buvo. Pasidalinti gerų žodžių, pasveikinti.
Gal muzikos per daug? Galima, galima. Ir čia bus vaškų, kaimo kapelo. Muzikinis sveikinimas, suskinto plokštelės. Prašom, žodis jums. Thank you.
dangus aukštai. Thank you.
Mėlėdė, gerbiamas Seimo narys įsiminė, kad sako, čia jums moka juodąją bugatėlį. Tai aš apsiribodamas, kad tikrai taip yra iš tikrųjų, jums įteiksiu irgi taip pat tą stebuklingą juodąją dėžę, kuri irgi tiksi. Tai taip, kad gyvenimas bėga. Ačiū. Ir mūsų išmoktas dainas iš mūsų senelių, iš mūsų mačiučių, mamų yra labai brangius ir net kartais nulėmė mūsų pasirinktą ateitį, mūsų specialybę, mūsų vertybės gyvenime. Taigi šita daina, kur mes dabar su Liana padainuosim, tai tikrai mes esam pusės atėlės. Ir mūsų mačiutės, mūsų mamas. Labai mėgau šią dainą dainuoti ir galima sakyti, mes užaugom su šią dainą. Tai prašom paklausyti, kas moka, padėkit ir tarkis. Keliaujame su daina jauni. Dainuok, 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 gyvenk.
galvojom iš pradžių, buvo daug dainų, lygo 4, paskui sakom 2 dainuose. Bet dabar mes nusprendėm po šitos dainos, kad tikrai kviečiu savo savyveikmeninkės. Jos ir dainininkės, ir aktorės, ir šokėjos, ir gaspadinės, kaip sako, prie pečio ir prie svečio. Taigi, audutė mūsų. Regina, Stasė, Gemutė ir Gemutė sesė. Viena. Taigi, labai džiugu, tikrai labai gera būti, su jom bendrauti, dirbti. Esam kaip šeima. Aišku, kaip sako, visko būna. Thank you.
Ameriko šieną žiūrėsiu, tegul miršta iš tos po širdis. Nusibodo gyventi ir genėti, karštos meilės jau gesta ugnys. Nusibodo gyventi ir genėti, karštos meilės jau gesta ugnys. Ačiū, kad iškentėjo.
Mėlyje, jūsų visų vardu norėčiau padėkoti ansambliui Gyja už tą nuostabų koncertą ir už tai, kas bus ateityje, kad ta gyja tęsis tarp mūsų visų ir kad mes būsime visada, visada jūsų mėly malonus klausytojai. Ačiū jau labai ir taip pat juodoji dėžė, jinai tiksi. Ačiū.